Štai, mėlyjei, komisijos nariai ir mėloji publika. Prisistatykite, kolega. Aš esu Lukas. Taip, čia yra stalas. Turbūt žinote visą šitą pavadinimą. Sėsk. Čia yra padėklas, kuriame yra Rubiko kubikai. Šitas jaunuolis mums pažadėjo, kad jis juos 5 sudės per 2 minutes. Kad tai vyktų viskas sąžiningai, aš atiduodu 4 iš jūsų jums, įdant jūs juos sumaišytumėt, o vieną sumaišysiu aš. Štai prašom, nešu aš prie jūsų stalų kubiko rubikus. Tai yra rubiko kubikus. Vienas lieka man. Ir dabar išmaišykite, kas kaip nori, tik tai gink dėvę nelaužykite. Nes jeigu jūs sulaužite ir įstatysite detalę ne ten, kur reikia, jisai tiesiog fiziškai negalės susidėti. Štai Nerius už ką tą ir padarė. Nerius, gal tu geriau nelieski iš vis, nes pas tai viskas lūžta. Kaip kitiem komisijos nariams? Ar pavyksta? Pavyko? Kubiką sumaišiau. Taip, kas jau atliko darbą? Nerius už ką labai atsargiai padeda savo rubiką ir Vitalijos salo gudriai šypsosi, nes galvoja, kad sumaišė rubiką taip, kad jo niekas niekada nesudės. Štai, mokau Nerijušką, kaip reikia atsargiai elgtis su rubikais, matai? Aš net 4 nešu ir nei vieną neišmečiau, tu vieną sugebėjai sulaužyt. Pasiruošęs? Ir taip aš duosiu ženklą. 3, 2, 1, važiuojam! Štai pirmasis rubikas dedamas. Kaip matote, vyksta žaibiškų greičių. Praėjo 13 sekundžių. Vis dar dedamas pirmasis rubikas. Praėjo 23 sekundės. Pirmasis rubikas sudėtas. Praėjo 35 sekundės, dedamas antras rubikas. Taip žaibiškai jis dedamas, kad aš net nesuprantu, kurią jis vietą sukinėja. Taip, praėjo 50 sekundžių. Ir taip, antras rubikas sudėtas, trečias rubikas, 57 sekundės. Trečias rubikas pasiduoda. Kol tu atbėgsi, jis jau bus sudėjęs 6 rubikus. O, kokia tu greita. Štai praėjo minutė 12 sekundžių ir... Taip, trečias rubikas sudėtas, eina ketvirtas rubikas. Minutė 24 sekundės. Ketvirtas rubikas dedasi. Dieve mano, kaip jis staigiai daro. Ir taip, įtampa auga. Įtampa auga ir... Ketvirtas rubikas sudėtas. Liko 20 sekundžių. 20 sekundžių paskutiniam 5 rubikui. Štai kokia koncentracija. Liko 10 sekundžių. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Duodam šiek tiek forų, nes buvo iškrytęs viena dalis. Dar 10 sekundžių greitai, 10 sekundžių dar sėdi paskutiniam kubikui rubikui. Ir štai. Šiek tiek užgaišom laiko, bet 38 patinka